Liabo rimtas šmotas pareina. Ten dar okei, o čia jau batai. Gal aš biškį palauksiu. Biškį palauksiu ir tada lysiu lauką, nes dabar tai čia kosmosas. Nu, 5 minutės net nepraėjo. Ir jau... Nurimo. Geras. Šiandien visą rytą taip. Tai lyja, tai saulė. Tai lyja, tai saulė. Galvoju, išly saulė, skubu pakuotis. Bet kai pradėjau pakuotis, žiūriu, tas parėjo debesis. Bet tu čia praeisi, galima bus lysti lauką. Kelt dviratį. Nu, judam pietus. Uhu. Tai lietus, tai saulė. Nesuprasim. Dabar 60 km spindulyje, jokios parduotuvės, gal tik privažiuosiu vieną degalinę. Tai... Turiu tik batoną ir uogienės. Užteks gal. Savo mini kalniuką. Ir ant žemės randi koją. Nu. Čia kažkoks irgi gabalas. Dar taip nesu matęs, kaž mėsininkai pametė. Šiaip karts nuo karto, kai važiuoju kelyje, tai praeina tas toksai kvapelis, tokio puvieko, kaip tenais toj pačioj vietoj, kur mėgau, kur buvo žarnokai. Tai gal irgi pakeliai kažkoks vienas kitas, gal nutrenkta avelė, per bortą kažkur numesta ir paskui pūna. Ir kvapelį pravažiuoji tą, bet greitai pralėki ir net labai neužfiksuoji. Bet paskui tai pagalvoju, nu jo, turbūt kažkur aplinkui gulėjo kažkas. Tikėkime gyvūnas, ne žmogus. Šiukšlių biškį pakeliai yra. Bet vis tiek lyginant tiek, kiek teko visur keliautai, Zelandija kol kas išlieka number one švariausia valstybė. Salų valstybė, jo. Neaišku, nėra ko norėt, vis tiek turistų pamėgta, tai ne visi turistai vienodi. Vietiniai tai nemanau, kad labai šiukšlina.
O čia toks vienas pagrindinių kelių. O, avelė bėga nuo manęs. Me! Blema, gražus šitie medžiai, paparčiai, Zelandijos. Įdomu namų sąlygom užaugtų. Jau čia per šalta Lietuvoj. Ten pakilau kažkur. Kažkur. Dabar jau leisiuos. Net garas eina. Vienuolika laipsnių. Nu, biškį sukilau. Okei. Ai. Čia eigoje, kelyje. Radau vyninę, bet pamačiau, kad yra ir kofi. Ir pamačiau, kad yra sneksa, tai nusipirkau. Čia bus Deer Sticks elniena. Visai nebloga. Vienas iš paskutinių mano maistų. Блага. Nerimsta visiškai. Jo, dabar artėjau link tos degalinės. Tai tikiuosi dirbs. Nes jei nedirbs, tai biški bus reikalų su vandeniu. Biški ir su maistu. Matysim. Vabank. Užtaikėm tokią velykinę savaitgalę, nes šiandien daug kas nedirba, ilsisi. Šalia pat degalinė. Pačekinsim. Jei manęs vėjas nenupūs.
sadly, ne tik figūras veikia. Nu ką, well done. Well done. O, jukas, kad taško. O, pala, pala, kažką privažiuoju. Opa, seniuk! Žiūrėk, fish shop. Tuoj pavalgysim. General store. Šitas gal ir nedirbs. Čia nedirbs, o gal ir dirbs. O gal ir nedirbs. Kažkas vaikšto, gal ir dirba. Ei, na savo. Gal būsiu žiūrėlbėtas. Oi. Kaip pensininkas. Sukilimas. Kilometrai. Nedaug, bet šiandien daug į kalniuką ir dar prieš tą prakeiktą vėją. Come in the side door. Ok, cool. Save my life. Thanks. Whereabouts are you headed? Just to the south. I'm moving to South Island. I want to make a loop around South Island. And so where are you going tonight though? No. So I still have like a good 1 hour of cycling. And usually by that time just looking at Google Maps and try to find something. But I'm camping. I have a tent, so no big problem. Moteriškai išgelbėjo mane, nes šiaip tai jinai nedirbo, bet sako, pamačiu tai pro lango, o galvoju, tam vyrukui reikia sušilti. Tai žodžiu, užsipirkau čia visokių gėrybių. Ragausim, valgysim, reikia susidėti į tašes. Tašes beveik tušios, tai tilps viskas tikrai. Pasiturbinsim. O, ir šiukšliadėžė yra, ir tualetas, pasinaudosim ir dėsim toliau. Lonely road, kadangi jau tuos jau po 7, tai reiks ir nakvynės vietą ieškot, jau šiandien tokia. Vėjuota, vėsoka diena. Tai jaučiu vairo, rasiu parduotuvę ir neighbor. Bet daugiau šansų, kad šitame kelyje iš jūsų nerasiu parduotuvę, tai reikėjo todėl biškį daugiau maisto užsipirkti. Bet dabar jau ramu. Ten vandenynas, tai čia vėjas nuo vandenyno. Reiks ieškoti užuovijos palapiniai. Būtų visai gerai. Nes nesinori taip kaip vakarį. Naktį winter. Ieškotis patamsyje. Nefainai. Nešalta jums?
Nesenai nuskustos, matau. Prie vandenyno tai ten kals vėjas belekai, bet gal rasi kokį krumelį, medelį už jo pasislėpti. Tai čia tokia kaip ir viena iš nedaugelių vietų, kur galiu pasiparkuoti šiandien. Nes visur aptverta, visur avelės arba gyvenamieji namukai tokie pavieniai. Tai kažkur nusukti, taip kaip Europoje ar Lietuvoje, į kažkokį miškelį, nu tokių reikalų nelabai čia būna. Tai varom tą kilometrą iki vandenyno ir žiūrėsim. Jau iškart matau, kad prie šitų kalvelių kairėjų galima čia mest palapinę. Bus mažiau vėjo. Nu, bet nuvažiuosim iki finalinio taško. O, soliukai. Super. Einu apsidairyt, nes čia jau su dviračiu sunku. Kas pasimaudyt? Galingas, galingas vandenynas. Nu jo. Čia šalmą pasidėjau kryptimį, kokią pastatysios palapinę. Šį ryt žiaurį sulygą, šiaip iš tiesų palapinę, tai dabar gerai aš vėdins. Vėjas rimtas, rimtas, nėra ką šnekėt. Kiek čia šiam 318. Sikilimo. Nu, biškiai buvo, buvo tikrai dar tas vėjas. Kai statom palapinę, kol dar kažką įžiūriu. Viskas. Kaip styga. Sutemta. Specialiai biškį tokią lengvą būrę padariau, kad išdžiavintų ją greičiau. Gal nenutrūksta guma. Nors jau čia taip labai įtemptai. Nes jo po ryto tai čia biški šlapoka. Bet nieko, čia minučių reikalas su tokiu vėju tai. Nu va. Jaukiai, jau palapiniai, nuėjo pasislėpęs. Kadangi pirkau daugiau pirkinių, tai čia moteris viskas sudėjo man į maišą. Tai labai gerai, dabar jį naudosiu ant savo balnelio. Nes tie du, nes tas anas, tai kur turėjau, labai nesilaikė. O maišas jau laikysis, normaliai užrašau. Nu ir parekomendavo man moteriškė. Atsidariau tik su atidarytuvu čoklat. Skonio ryžiai, ryžiai su šokoladu. Tai kažkas nauja. Ir turim kažkokį dar čia brisgaliuką paragavimą. Nu, turbūt kiek dabar jau 3 savaitės keliauti, šitas vėjas bus rimčiausias, bent jau šiai dienai. Bet manau, dar ateityje bus rimtesnių.
Nieko. Matėmės tų vėjų. Ir Čilėj, ir Norvegijoje. Mažai kas stebina. Žiūrim, kaip čia tie ryžiai. Kiek čia jų yra? 210 gramų. Ne, 420. Tai gaunu apie 2000 kilodžiaulių. Nu, beveik 500 kalorijų iš tos skardinės. Easy. Bet gerai, kad moteriškai užrodė, tai dabar žinosiu, ką pirkti. Tiesa, dar ką pamiršau tada, kai rašiau vardus jūsų ant vėliavėlės. Pamiršau įtraukti kontributorius ir YouTube'o kanalo mano narius. Taigi jūs irgi surašysiu, sorry, kad tada tiesiog užkrito man. O kas irgi va rašė, kaip čia nais pakliūtant vėliavėlės, tai visą informaciją iš tiesų rasite vlogo prašymę. Bet kurio vlogo prašymę iš Zelandijos kelionės, tai tiesiog nueisite, paspausit aprašymas ir tenais bus visa info. Tai vat. Nu, viskas, palapinė realiai sausa, o buvo šlapia. Vėjas rimtas, žiūrėsim kaip rytoj. Rytoj, man atrodo, irgi lis, gali nemažai lyti, o paskui tik tais nuo pirmanio nusimato saulutė. Pas mane ką, šeštadienio vakaras, tai rytoj Velykos. Bet kiaušiukų dar nenusipirkau, tai tikiuosi rytoj kokį... Rytoj iki vakaro gal pavyks kažkur sustoti ir nusipirkti šokoladinių kiaušinių. Tai pas mane bus vakaras sekmadienio, o pas jūs jau ateis sekmadienio rytas, tai jūs kai ryte švesite ir ridensit kiaušinius, aš jau praktiškai eisiu miegoti. Žodžiu, tai vat. Bet nieko, maisto turiu, net jeigu šokoladinių kiaušinių negausiu, svarbu, kad išgyvensiu. Kai buvau Čilėj, irgi buvo Velykos, bet ten nuo ugnikalnio kiaušinių neridinau. Nors kaip tik ėjau per Velykas, man atrodo, ant ugnikalnio, bet neturėjau kiaušų. Tai žodžiu, geros dienos jums, sutiksime rytoj.